Žinot, kad šitame pokalbį buvo labai gerai. Mano, čia mano nuomonė, atsiprašau labai visų. Klaipėdai yra neblogų dalykų, aš, bet sakau, noris jų dar daugiau. Negazdinkit, aš į Palangą vasarą nevažiuoju. Turėtų būti mikrofonai, nuo seno Turgaus, tarkim, iki Lietuvininkų aikštės. Jūs pats grojat gitarą, jūs nesat dalyvavęs gatvės muzikos dienose. Gita, atsargiai. Ups. Jau prasidėjo. Būtų labai gerai, kad galima praeiti, nenukristi, koja neklipti, su dviračiu pravažiuoti galbūt. Nebegalima žiūrėti tai, ko nepadarėm. Brėžkim brūkšnį, žiūrėkim, ką galim padaryti. Sveiki visi, kurie žiūri ir klauso naują Vakarų Ekspreso tinklalaidę, arba dar kitaip tariant podcastą. Tinklalaidė vadinasi Laikas Klaipėdai ir ją vesiu aš, žurnalistas Valdas Pryšmantas. Ir pačiame podcasto pavadinime jau užkoduota pagrindinė idėja. Tai yra laikas, kurį kiekvienas iš mūsų, kiekvienas klaipėdietis gali skirti savo mylimam miestui ir daryti kažką, kas kaip tą miestą dar labiau pagerinti, kad jisai taptų dar geresnis, dar patrauklesnis ir mes jį dar labiau mylėtume, ar ne? Ir podcasto svečiai bus žmonės, kurie turi ką pasakyti, arba žmonės, kurie yra kažką jau nuveikę Klaipėdai ir turi dar daugiau idėjų ir gali jomis pasidalinti, tačiau dalintis be jokių politikavimų, be jokios nepagrįstos kritikos, be kažkokio tai, protesto balso. Ir šiandien pirmas debiutinės laidos pašnekovas yra dienraščio Vakarų Ekspresas įkūrėjas ir redaktorius Gintaras Tomkus. Ir pirmą matyt reikėtų jūsų klausti apie pačią, trumpai apie pačią įkūrimo istoriją, nes Vakarų Ekspresas jau yra Klaipėdos neištrinama dalis, netgi sakyčiau tam šioks toks identiteto Klaipėdos dalis, bet labai įdomu išgirsti visų pirma, kaip kilo idėja pačio Vakarų Ekspreso, kitaip tariant, kaip jisai atsirado? Jūsgi už viso to, galima sakyti, stovėjot, ar ne? Teisingai? Visiškai teisingai. Tiesiog reikia prisiminti situaciją. Jaunimas jau to, aišku, nežino. Tuo metu aš pats dirbau kitame laikraštyje ir tuo metu laikraštis buvo partinis, žodžiu, su cenzūra, su visais, kaip sakant, apribojimais. Tai, žodžiu, kai atgimimo laikotarpis, nieko negali būti geriau, kaip kažkaip kurti kažką naujo. Ir galiu labai pagirti klaipėdiečius, mes iš karto po sąjūdžio žinių, po Vilniaus, tuo metu atgimimo leidinio, mes išleidome Mažąją Lietuvą. Pirmas pavadimas buvo kitoks, bet nuo antro numerio buvo Mažoji Lietuva. Ir vėlgi galiu labai didžiuotis, kad tuo metu mes gal pusantrų metų buvom vienas iš populiariausių savaitraštų. Bet tai buvo toks daugiau politinis savaitraštis. Tai va, ir už kokių pusantrų metų mano buvęs redaktorius Antanas Stanevičius padarė didžiausią man komplimentą, kokį tai gali padaryti buvęs redaktorius. Sutiko ir sako, aš važiuoju pas savo mamą, ten Panevėžiuką. Sutinku, vežu laikraščius, paėmiau ten Klaipėdą, krūvą, jis klausė manęs, ar atvežė Mažąją Lietuvą. Žodžiu, konkurentų laikraštį ar atvežė, tai turėjau. Jis man tai pasakė. Ir sako, Gintarai, kurk dienraštį. Bet aš kart pagalvojau, kad fiziškai neištemsim. Kad galėtų tokia politinė, turinio, kažkokio analitinio, taip toliau. Ir man iškart mintis kilo, jeigu negalime mes padaryti dienraščio, tai bus kitas stilius truputėlį. Savaitraštis yra savaitraštis, savo specifika. Ir taip kilo idėja gal pamėginti dienraštį. Aišku, tas dienraštis pradžioje galėjo būti kokie 2-3 kartai per savaitę, nedažniau. Tada beliko sugalvoti pavadinimą. Nuėjau į seną redakciją, kur dabartinė mokesčių inspekcija centre. Užlipau į savo tą ketvirtą aukštą, pasiėmiau tarptautinį žodyną ir galvoju, kaip. Aišku, Tomkus, esu garbėtroška, reikia T raidė, atsiverčiau T raidė, tablo, dar kažką ieškau, niekas netinka. Gaila, kad toks faktas vienas, dar sėdėjo du vyrai šalia šaunus, gaila, abiejų nebėra jau gyvų. Ir vienas iš jų sako, ekspresas. Man tas žodis taip tiko, nes ekspresija, ekspresas, greitis, nes aš įsivaizduoju kažkaip jaunimo laikraštis, kažkokios naujienos, viską laužantis, visus standartus. Ir tada beliko antrą žodį sugalvoti, jis labai lengvai atsirado. Kadangi tuo metu iki karo Klaipėdėjo laikraštis Vakarai ir aš norėjau tokį pavadinimą užregistruoti ir sužinojom, kad žurnalas tuo metu buvo, tas žodis jau buvo užimtas Vakarai. Tai kadangi negali būti Vakarai, tai automatiškai ekspresas, bet dar pagalvojau Baltijos ekspresas, kažkaip, bet Klaipėdos ekspresas, bet ir Vakarų ekspresas. Va taip va gimė pavadinimas.
Pradžia buvo beproto sėkminga, tuo metu buvo kaip laikas šeidygo kaip grybai, kas savaitę išeidavo vienas, du nauji visiškai pavadinimai. Čia Klaipėdos regione? Apskritai visoje Lietuvoje. Tai buvo bumas. Ten buvo toks Linas Jučas, leisdavo į savaitę po naujo laikraštį ir taip toliau. Jazz, rock, pop, kokių tik nori pavadinimų. Ir kai aš nuvežiau iš spaustuvės nuvežiau laikraščius, čia prie buvusios kino teatro Vaidylos buvo spauda, moteriškė tokia viena pasakė, mes atspausdinom 10 tūkstančių. Sako, porą tūkstančių parduosit. Tai buvo pas didžiausias man išeidimas, koks galėjo būti. Porą tūkstančių tik tai. Tai kam leisti laikraštį? Kai mažoje Lietuvoje 25 tūkstančiai prenumeratorių. Ir jinai buvo teisi. Žmonės nežino, laikraščių daug, jūra, informacijos daug. Mažoje Lietuvoje jau turėjo savo vardą, o čia nežinomas Vakarų ekspresas. Tada reikėjo staigiai sugalvoti kažką. Kaip čia ta... Ir gimė tokia šaunia idėja. Paklausė, kiek yra adresų. Tuo metu ten 29 tūkstančiai rusų kalba ir 42 tūkstančiai lietuviškai buvo. Čia Klaipėdos gyventojų? Klaipėda. Tuo metu visi skaitė, už 3 kapeikos kainuoja tarybinės laikraštis, visi skaitydavo, ten privalomai užsakydavo, nu, vyresnė karta žino, apie ką aš kalbu. Automatiškai kreipiausi į paštą, klausiu, kiek kainuotų išdalinti nemokamai. Taip pat išėjo antras numeris, jeigu nesumeluočiau, čia mūsų... Dovana tau nepažįstama skaitytojau. Išdalinam tos ten 40 tūkstančių, nu ir po to, aišku, buvo jau sėkmė prasidėjo 31 tūkstantis prenumeratorių, dabar galime tik pavydėti tokiams skaičiams. Taip pat gimė, bet tai buvo toksai jaunatviškas, labai su konservatorija, Klaipėdos gražus ryšiai, Liubinavičius Arūnas, Vladas Traupas pagelbėdavo, Grigaliūnas rašė apie muziką, nu buvo toksai labai jaunatviškas. Ir buvo kultinis jaunimo laikraštis. Tai buvo alternatyva tuometiniam akademiniam rimtam leidiniui. Mhm. 34 metai praėjo, ar ne, beveik jau greitai bus gimtadienis Vakarų ekspreso. Aš manau, kad esu tikras, kad per tą laiką jūs visai pertino tą laikraštį savo, sakysim, kūrinį, savo kūdikį, bet dabar peržiūrėjus visą tą perspektyvę atgal, ar ne, ar ekspresas tapo tai, kuo įsivaizdavot, ar jisai pralenkė lūkesčius, ar jisai kažkokių vilčių neišpildė, vis tik turit kažkokį vertinimą tai kokį. Būtų keista, jeigu sakyčiau, išpildėm viršėm, žinoma, visada norėjosi geriau, bet kaip pavyzdys, išleidęs laikraštį, tu mažiau matai reakciją žmonių, tu nematai, kaip atneša į paštą dėžutę, kaip kioskė perka, tai ta prasme, ką mačiau studentas būdamas, buvo tuo metu universitete Vilniaus toks laikraštis tarybinis studentas ir aš parašiau humoristinį tokį horoskopą. Kiekvienam ženklui, studentui, mokslai, taip toliau, nu, toks pavyko smagus dalykėlis. Ir stovint laiptų Vilniuje, o universitetas gana didelis, tai tuo laiku, aš nežinau, kiek tūkstančių ten studentų, ir bėga studentai masiškai ir ima tą laikraštį, ima, ten jis nemokamai buvo dalinamas, bet matau, kad šimtai žmonių nešasi. Tai buvo, tikriausiai niekada su ekspresu to nepatyrėjau. Mačiau, kad tai mano straipsnis, žinau, kad kodėl jį ima. Ekspreso pradžia, sakau, irgi buvo gana nebloga, tikrai nu, viršėjo, Lukas neviršėjo, čia tiek to sudėtinga. Bet iš tikrųjų buvo labai geras skrydis, labai sėkmingas ir taip toliau. O po to mes labai su visa pagarba kitam laikraščiu tuo metu, vadinasi, tarybinė Klaipėda, po to Klaipėda, bet galiu pagirti juos. Mano buvęs vadas, redaktorius Antanas Stanevičius pasakė, aš išgirdau gandus, dabar mes susimsim kažkaip, ai, tai galiu priminti. Miesto taryba Klaipėdos sugalvojo savo laikraštį pasiimti tą buvusį, kuris priklausė liaudės deputatų tarybos ir komunistų partijai. Ir sugalvojo Klaipėdos savo paimti. Nu tada Vytautas Šepas, tarybos tada pirmininkas atvažiavo, Gintarą reikia gelbėti kolegas. Žinoma, su Antanu susitikom, suvalgėm kaldūnų, gal kokią laus išgėrėm. Ir sugalvojau, kad reikia palaikyti. Ir išėjo du balti puslapiai Klaipėdoje. Ekspresas, visas baltas, nei vienos raidės, nei jokio žodelio, taip pat ir Klaipėda. Tai buvo, tada politikai pamatė, kad čia yra spaudimas, kad čia bus karas su, ir atsitraukė. Tai šia prasme aš padėjau kolegom išlikti, netapti partiniu, kas būtų laikraštis iškart miręs, jūs suprantate, ne? Tai, nu, tai va, tai čia vienas dalykas. O buvo daug smagių dalykų, žinoma. Kas yra laikraštis? Aš visiems sakau, tai yra veidrodis. Verslininkam rėmėjams sakau, kuo geriau jums sekasi to mums, aš visada esu taikos balandis ir jūs angelas sargas, nes kuo jums geriau, to mums geriau bendradarbiauti, jums lengviau kažkokią ten rėmimą daryti, daugiau akcijų ir taip toliau. O kas yra veidrodis? Tai yra, tu gali kurti gyvenimą ir gali atspindėti gyvenimą. Dėl to raidės senoje redakcijoje maždaliai, dar likščiau yra išlikusios, jos yra veidrodinės.
Ryte būna viena spalva, žara būna raudonesnės, būna mėlynesnės, jos keičiasi visada. Kaip ir gyvenimas keičiasi, kaip ir įvykiai keičiasi. Įvykiai ne tik blogi yra, yra ir labai daug gerų įvykių. Kažkada mes leidom ketvirtadienį tik gerom naujienom laikraštį. Tai žodžiu, atsakau į klausimą. Daugiau patenkintas negu nepatenkintas. Daug kas nepadaryta. Tai va, nepabėgau tiesą mintį, pabėgau. Kolegos, išgirdau gandą, kad dabar mes, kai tapo jie apsiginę nuo politikų noro užspausti laikraštį, Antanas gandų lygį išgirdau, dabar, sako, mes susimsim ir ekspresą, taip, kaip sakant, ir taip ir buvo. Jie judėjo į gerą pusę, mes patruputį silpom, žmonių, liktai dirbo ten 15-20, kol baigėsi, kad pirmam puslapį išėjo toksai straipsnis. O kurgi jūs visi pradingot? Jeigu neklysto Raudys pavardė, nebesiminu vardo, žodžiu, jisai paėmė metriką, surašė, kiek mūsų yra žurnalistų ir maždaug nėra ką skaityti. Jis ten 3-4 straipsniukai, panašiai taip ir buvo. Tai jau buvo krizė, vadinkim. Jau planavimas buvo netoks, kažkaip nemokėjom įvykius surinkti. Nebuvo kaip dabar taip žymiai lengviau dirbti su informacinėm agentūrom ir miesto visokiais pranešimais, taip toliau, spaudos. Žodžiu, gavom gerai per kepurę, sąžininkai, gerbiu labai konkurentus. Nu, po to visko buvo, kilimai, pakilimai truputėlį, visa kita. Bet vis tiek smagu. Mes daug renginių nušvečiam, palaikydavom labai daug jaunimo renginių, kultūrinių, visur būdavom informaciniai rėmėjai, vis tiek, kaip sakant, sutaupydavom jiem, lėšų kažkiek, šviesdavom jų įvykius. Bet pabrėžiu, tu gali atspindėti įvykius jau po to ir tu gali kurti gyvenimą. Tai visi mūsų kažkokie projektėliai, ar nuoširdžiausia mediko rinkimai, ar metų klaipėdiečių rinkimai, ir daug bėgimai. Buvo rudens krosai įvairius, kur dalyvaudo šimtai, ten vos negi tūkstančio jaunų moksleivių. Tai malonu, tada tu jauti, kad tu kuri ir gyvenimą, tu prisidedi prie miesto tempo, greičio, prie nuotaikos, prie ir panašiai. Bet man atrodo dar vienas svarbus momentas, tiek Klaipėdos, tiek paties Vakarų Ekspreso gyvenime, istorijoje, ne? 90-ieji metai, Lietuva šviežiai atgavosi nepriklausomybę, kaip jūs minėjot, laikraščių visokių pilna, visi ten, ir aš dar kažkiek pamenu, kad ne visų ten intencijos yra pačios geriausios. Ir vėlgi, ta pati, ar ne, tiek miesto valdžia, kaip ir minėjot, ar ne, tam tikros partijos, jos viso gyvenimo buvo įpratusios, kad jom užduoda ten tik tais, kad jų nespaudžia, kad neužduoda nepatokių klausimų, ir staiga atsiranda niekam nežinomas laisvas Vakarų Ekspresas, kurio stilius jūs dirbot žurnalistų iš pradžių, ar ne? Jūs matėte tas reakcijas, kaip reagavo? Tai irgi tam tikra prasme buvo miesto gyvenime sukrėtimas, kad viskas tie laikai baigėsi, kad partinis laikraštis tik tais partijos nariams tik tais rašo tai, ką nori partija, o čia staiga laisvas Vakarų Ekspresas, kuris klausė. Aš žinau, kad labai trumpas laikotarpis. Dėl to, kad mes, kada atsirado, reiškia, valdžia gana greitai pasikeitė mieste. Iš pradžių buvo senoji valdžia, tada buvo pasimetimas. Buvo tokia net pagarba, nueini, visur sutinka tave, kažkokia tokia baimė, kažkokia permaina, žmonės skaita. Tai buvo tokia žmonių valdžia. O po to mūsų patys saidiečiai valdžia atėjo. Vykdomam komitete, taip toliau. Ir mes vėl nori bendravom su savo bendraminčiais ir taip toliau. Taip, kad tas laikotarpis buvo gana trumpas. O dėl kritikos, nei viena valdžia nemėgsta kritikos, visame pasaulyje yra tas pats. Dar nemačiau tokių, būna, kurie žmonės paploja per petį, sako, nebijokit, kritikuokit, rašykit, bet iš tikrųjų, nu, niekam jinai nepatinka. Nu, taip yra, ir būkim sąžiningi. Bet jūs jautėt, kad Vakarų Ekspresas keičia kažkokius tai lemia pokyčius, arba, kaip sakėt, kuria gyvenimą ir kitose srityse, ne tik tais renginiai, kultūra, jaunimas, kad kažkokius tai, na, didesnius procesus inicijuoja. Jūs jautėt tą, kaip žurnalistas, kaip redaktorius? Aš manau, kad taip nejaučiau. Nemanau, kad mes buvome tokie įtakingi, kad ten po mūsų straipsnio ar miesto taryba pakeistų kokį sprendimą. Žinoma, kaip su kažkokia srove tam tikra, kuri tuo metu būna, ar tu ne prieš srovę, už srovę, ko gero mes kažką įtakojam gal truputėlį. Bet tokių, kad esminių sprendimų, čia kokio nors miesto, kažkokie projektai, aš abijoju, aš drįstu abijoti. Būsiu kuklus. Taip, kaip būtų būdavo vadinama, dabar dar vadinama, kad jis spauda ketvirtąją valdžią, tai, na, būna, kad kartais, aišku, ir pataiso valdžią sprendimus. Gerai, sakykim, kad šitoj vietoj, kad keičiam pokalbio kryptį, šiek tiek dabar man įdomu jūsų. Jūs esat klaipėdėtis, ar ne? Žinoma. Gimęs, užaugęs, visiškas, 100%. Vienintelis šeimoje. Tikras klaipėdėtis. Gerai, tai įdomi jūsų
kaip miesto piliečio matymas, jūsų pozicija, kaip jūs matėt miestą, nežinau, kurį čia gyvenimo etapą paėmus, kaip jisai jūsų galva keitėsi, kur, kaip ir su to pačiu ekspresu, kur galėjo geriau sudirbti, kur galėjo blogiau. Jūs matot, jūs tik turite savo matymą, kiekvienas mes turime. Čia labai ilgas pokalbis, čia galima kitai serijai paskirti, bet esmė kokia. Mačiau miestą įvairų ir esu patriotas, esu čia gimęs. Ta prasme, būto principu, tu pasikvieti svečią, kažkur žinai, kad kėdimukas gal ten nuplyšęs, gal kažkur išpiltas, gal sienai kažkokia dėmelė, tau atrodo, kad visi tą mato ir tu labai jautriai reaguoji, tau atrodo blogai kažkas yra. Ta žmogus atėjęs, jis svarbu gerai jaučiasi, su tavim bendrauja, gerai leidžia laiką. Taip ir mieste. Aš važiuoju, tarkim, dviračiu ir stebiu ten kiekvieną pastatėlį, kažkokią ten plytelę net padėtą ir pergyvenu dėl kiekvieno dalykėlio. Ir, bet girdžiu, atvažiuoja kažkas žmonės ir sako, jūs judate gerą pusę, Klaipėda keičiasi. Vadinasi, aš iš gerumo, iš to patriotizmo kartais priekabiai kabinėjusi. Vadinasi, yra labai daug gerų dalykų Klaipėdai nutikę, aš taip manau. Mes ką kalbam tą patį, kad miestas tušės. Nu, taip įvyko, kaip įvyko. Aš nežinau, kaip tai susiję, bet kiek tai susiję tiesiogiai. Tiesiog prieš kokią 25 metus žinomas architektas Edmundas Andrijauskas sako, Gintarai, tu žinai, kiek išvažiuoja namų išsikėlė iš Klaipėdos per metus? Sakau, nežinau. Sako, 450-500 namų. Kiekvienam name, sako, yra 3 žmonės, 5 ten išsikėlė iš Klaipėdos. Dabar galėčiau postringauti, gal čia kažkokie sklypai buvo, gal kažkokie planai. Buvo gandai, kad valdininkai tyčia laiko tos sklypus, neleidžia čia planų tam tikrų statyti, kad paskui sukiltų kainos. Nežinau, čia tiesiog nerimta būtų, ne taip tai kalbėti. Taip. Bet realiai iš Klaipėdos išvažiavo tikrai kokia 30,040 pajudėjo, patys žinot kur, į vieną pusę ir į kitą. Tai čia galbūt galima buvo tai stabdyti, bet aš dabar su... Kai pasienau, supratau vieną dalyką, nebegalima žiūrėti tai, ko nepadarėm. Brėžkim brūkšnį, žiūrėkim, ką galim padaryti. Su kuo bekalbėčiau, visada klausiu, ką dar galim padaryti, negalvokim, nu to nepadarėm, nu ten padarėm klaidą. Laikas parodo klaidas, nieko nepadarysi. Tai aš labai dėl to, ko pergyvenu, bet ko gero, tiesiog emociškai labiau. Tarkim, yra pastatų pora, kur aš einu ir galvoju, nu kaip Klaipėdai gali leisti statyti, jie neįsipaišo į aplinką, taip toliau. Bet vienam architektui sakau, man kaip nepatinka tie pastatai, aš neįvardinsiu jų, nu, nes netiška galbūt. Dar plus pažįstamas ten savininkas. Sako, ne, visai gerai pastatai, nu aš galvoju, tai jisai daugiau už mane supranta, vis tiek apie architektūrą. Aš kaip pilietis, kaip tiesiog pergyvenu, bet gal aš tiesiog... Nu, mes matom skirtingai, čia nieko baisaus. Aš dažnai važiuoju kitur, labai stebiu aplinką. Man Klaipėdai tokia, nu, nuo smulkmenų galiu pradėti, ar ne? Trūksta tokio vientisumo. Važiuoju dviračiu, ten 300 metrų gražiai statytas dviračių takas. 15 metrų kažkodėl nepabaigta, toliau vėl kažkoks vienas takas. Nu, liktai man norėtųsi, gabaliuką padarai, pabaigi, kas metai dar gabaliuką ir per 5 metus padarai vientisumą. Pas mus Klaipėdai daug tokių įdomių dalykų. Bet čia detalių ne... O jūs nenervinat tos vietos, kurių labai daug Klaipėdai, kur važiuoja dviračių taku ir staiga toksai susikirtimas su dviračiu, su pėsčiųjų taku ir tada už kelių šimtų metrų vėl. Aš labai išlepintas, nes aš važiuoju čia labai gerais takais, kai centre gyvenu ir taip toliau. Toliau aš tiesiog sakau, bet aš jau dėl smulkmenų kalbu. Aš žiūriu, kaip renovuojami namai. Čia galiu aš per langą parodyti vos ne jums. Galvoju, nu kodėl, gal ir dailininkas vėl nežino kompetencijų. Gal, nu man taip kartais nudažoma, taip be meilės padaroma, nu, norisi tų daugų spalvų, norisi padalinti tos ilgus pastatus kažkokiam nu, vertikaliam ir taip toliau. Nudažo namą nelabai suprasys, renovuotas yra balkonai tik tai vienodi nu, ir taip toliau. Aš važiuoju bet kokią Liepoją, vieniems patinka, vieni sako apskūręs miestas, taip toliau. Aš kai dabar kitaip žiūriu Liepoją visiškai, ten yra tiek pastatų, nu apleistų daug, aišku, gaila, bet ten yra vilos. Jeigu renovuotų kažkada, net išdažytų tos medinius namus dažais gražiais, nu Liepoja, nepykit mums. Visoje Lietuvoje tiek pastatų nėra gražių, kaip ten visos vilos. Tengi antras miestas Rusijos imperijai, kur tramvajus pradėjo po Peterburgo. Ir stebiu Liepojai, aišku, jie prie jūros. Daug kas sako, Liepojai nėra ką veikti, ten pilkas miestas liūdnas. O man visiškai priešingai. Aš kas pusę metų važiuoju, nuėjau prie jūros, nu viskas kažkaip su meilė. Man taip atrodo, vėl aš kabinėjusi. Prie mūsų jūros atvažiuoja, bet to nei tokie įėjimai, Melnragė, taip toliau. Nu, turmina, primena kalėjimą truputėlį sienas. Visur mediniai gražiai terasos, nušluotos. Visur, nu, kas buvo, tikrasi paliudis. Visur trinkelės spalvotos. Mes kažkaip pilkom, kaip Lietuvos sode. Viskas pas mus pilka, kažkaip dominuojanti pilka spalva. Nu, kažkaip nemyli miesto. Man taip atrodo. Gal aš klystu. Kos nors architektas sakytų nesąmonė. Pas mus trinkelių dėjimas mane nervina. Tai yra išilgai dedama, kai daug kur yra gražiai tokiam pienutėm ir visa kita. Man trūksta spalvų. Man truputėlį mes tokie... Gal tada aš kitaip pasuksiu. Yra
projektų, kuriam reikia pinigų. Visi esam protingi, duokit man milijardą, aš Klaipėdoje viską perstatysiu, pakeisiu, pažymio garažą padarysiu. Ir yra idėjų, kurios nekainuoja nieko arba kainuoja nedaug. Tarkime. Tarkim pavyzdys Mamontovas. Mes visi žinojom, čia šventėm labai garsią tokią datą, tiek to, kas norės supras, Vilnius šaudė tenai fejerverkus, už 2 milijonus tenai mes išleidom, Talinas pastatė onkologinę ligonę vaikam, bet čia ginčiai, kas svarbiau tai datai, tiek to. Bet Mamontovas sugalvojo padaryti muzikantų dieną tokią, kaip ten vadinasi, muzikos diena. Gatvės muzikantų diena. Aš nemanau, kad tai kainavo daug miestui, Lietuvai taip toliau. Ir išėjai į miestą, jaunimas, kažkokia jų energija, jie ten groja, kažkoks sujudimas mieste taip toliau. Nemanau, kad tai buvo brangu. Va tokių žmonių, Klaipėdai tikrai yra jų daug, reikėtų juos kažkaip sugalvoti, forumus, diskusijas. Mes dažnai kviečia savaldininką teigti diskusiją. Turėt galvoj, kad ištraukti dienos šviesą. Ištraukti dienos šviesą, bet pasiūlyti, potencialo aš garantuoju, Klaipėdai turėtų būti daug. Šiaip klaipėdiečių daug gabių Lietuvoje, kiek Vilniuje įsitvirtinę. Vat mūsų reikia juos surasti, atskleisti, nes nu, aš turiu pilną idėją, bet ką aš įsisiūlysiu, ten į meriją naisiu, lauksiu eilėje ten kažką, nu, nesupras tikriausiai, ką aš noriu pasakyti. Bet jeigu tai būtų kažkokia forma, bet daug kas sako, vat, mes paskelbėm konkursą, kas nors ir neteina niekas. Visi kalba daug gražiai, o kai reikia jau realiai ateiti, čia irgi reiškia, mes kažką netaip darom. Bet reiktų tą potencialą ištraukti, kažkokių idėjų. Aš tai turiu visokių idėjų. Nuo jūros šventės varianto, bet mane sukritikavo iš karto. Aš sakau, visą vasarą reikia daryti, nedaug, ne 120 renginių, o po 30 renginių, tarkim, 4 savaitgalį. O gal sako pasimti dzūkai, aukštaičiai, žemaičiai, svalkiečiai, vėl tokių regioninių pagrindų, mugės, ta prasme. Kad nesuplakti viską į krūvą, kad atvažiuotų iš Palangos, iš Nido žmonės, važiuotų pro šarį, dar užvažiuotų ir į Klaipėdą truputėlį. Nu, viena iš idėjų, bet ne visiems tai patiko. Mano kita idėja yra, tarkim, teatro aikštėje pastatyti, nes laikina pastatą, kitaip neleis niekas, gražią sceną. Kuri mūsų orai ten plius minus dabar tos žiemos tokios gana pošiltės. Kiek ten norinčiai būtų koncertuoti? Vaikų, seniorų, visokių yra, su malonumu jie atliktų. Tai nieko nekainuotų. Mikrofonas gal ten, nežinau, apšvietimas gal kažkiek kainuoja. Penktadienį, šeštadienį, po porą valandų visi kažkas jų. Gal tai 100 žmonių pradžiai, nesakau, kad visi važiuoja žiūrėti. Bet toksai, yra tokių idėjų. Gal vaikučiam leisti mugės, kad jie pardavinėtų savo kūrinėlius, krantinėse, maždoliai. Gal maždoliai padaryti promenadą. Dabar pastato palapinės nuo tokios beduinų, primena truputį. Ir arabų. Gal padaryti medinius gražius namus fachverką, nupiešti ir padaryti per patį viduriuką gražiai iki pat galo ir visą vasarą nuo rudens iki, nu, tiksliau, nuo pavasario iki rudens. Galbūt. Yra tokių idėjų, vat reiktų jas kažkaip diskutuoti, susitikti, pasiginčyti, bet jos turėtų būti nebrangios. Žmonėm nemokamai leisti prekiauti, bet jie pritrauktų judesį. Mes kalbam, mieste nėra žmonių, tai darykim, kad jų būtų. O jūs beje gyvenat miesto centre, ar ne, ir kalbat apie tai, kad reikia kuo daugiau žmonių ištraukti į viešas erdves, bet tarp tos miesto dalies gyventojų yra ir tokių, kurie sako, kad o kam čia reikia daryti jūros šventę kasdien, ar ne, kad paprastai tariant, taip atrodo, kad jos tos žmonių minios nervina. Jūs nervinat tos žmonių minios per šventės? Buvo ir taip, yra buvę, kad aš važiuodau iš miesto. Nes gyvenau truputėlį kitur, bet prie pat maždolėjos. Tiesiog būdavo pilna mašinų, buvo pilna žmonių, tada centru nepraidavai, būdavo kažkokie ilgi stalai padaryti visą kitą. Tiesiog išėjai į miestą ir patenki nei į keltą, nei prie jūros, nu, košė. Gali ten kokiai mugiai pasivaikščioti vakare. Ir aš tiesiog, bet tai buvo labai seniai, prieš kokią 10-15 metų išvažiuodavau kokią Juodkrantę, Nidą, ten, nu, nežinau, užsienį dar kažką. Bet tai praėjo. Dabar kažkaip ar laisviau pasidarė, ar mažiau tų žmonių, kažkaip erdvės daugiau, nežinau. Aš manau, čia organizatoriai susitvarkė. Beje, vieną pasiūlymą organizatoriam. Kodėl nereiktų radifikuoti, kaip čia pasakyti, jūros šventės. Turėtų būti mikrofonai nuo seno turgaus, tarkim, iki Lietuvininkų aikštės, kuriame praneštų, kas kur vyksta. Kalbinami būtų, tarkim, Lalūną tai galėtų padaryti. Tiesioginiame eteryje. Sutiko įdomų žmogų pašnekino, sutiko ten Vilnietį šaumeną pašnekino, sutiko klaipėdėti menininką pašnekino, sportininką, šiaip praeivį. Praneštų, čia mugė prasidėjo, einam visi ten, dabar ten. Toksai man trūksta koordinavimo truputėlį. Eini kartais tylu, man norėtųsi vos net liaudiškos muzikos, dainas apie Klaipėdą galėtų skambėti. Muzika yra daug kas, spalva, muzika, kvapas yra. Tai man tų dalykų labai trūksta. Eini per mugę kartais tylu, ten kas nors kala plaktuku, gal kas vaikutis smuikeliu groja, bet man taip norisi visą miestą apjungti į vieną informacinę ir emocinę erdvę. Gal trukdytų kažkokiam koncertam, bet tai reikia viską sustvarkyti. Ten poro kolonėlį išjungia į toj vietoj, jie koncertuoja. Bet visą Klaipėdą turėtų girdėti. Dėmesio šventė, va čia prikaltos sutikom ten tokį aktorių, ten tą, ką jūs galvojat, ir interaktyvų visą dieną. Man atrodo, labai daug ką duotų naudos. Mm. Čia mano nuomonė. Jūs kažkiek nemokamai organizatoriams su. Fiksuokit organizatoriai nemokamai. Jūs pats grojat gitarą, jūs nesat dalyvavęs gatvės muzikos dienose?
Bijau, kad paskutinė būtų gatvės diena, nebeitų žmonės pro šalį. Nes reikia groti, pirštai turi būti, turi mazolį atsirasti. Kai groji, kas 2-3 metai ten paimi 15 minučių, nu, yra tokia problema. Bet aš ten toks grojėjas, braukėjas. Pora žmonių, kai mane pamato, kurie groja ten klasikiniai perėmimai, sako, supratau, nu, viskas aišku. Tai aš tiesiog mažam ratelį taip galiu. Nuo didesnių scenų, žodžiu, mandagiai atsitraukėt ir paliekat kitiem. Ne, esu buvęs didesnės scenose, nes aš nebijau scenų. Būdamas pionierių stovyklai, kažkur važiuoju į Telšius, nu, ne 15 tūkstančių, bet kokia 5 tūkstančių žiūrovų, dainuoju savo ramiai dviese, tiesa dviese, su gitarytėm. Mus paprašė, padainu, jokių problemų, ne, nejaučiu baimės. Mhm. Beje, dar vienas klausimas į tą patį judesį Klaipėdoje, į žmonių pritraukimą, ypač vasarą. Jeigu neklystu siekia formalaus statuso kurorto Klaipėda dar berods nėra jo gavusi, bet kaip jums apskritai tokia idėja Klaipėdos kaip kurorto? Mes, žmonės žino tą asociaciją kurorto, ar ne? Mes važiuojame Palanga geriausias, ar ne? Pavyzdys, kad Palanga tai yra irgi šurmulys, minio žmonių, linksmybės, kaip jūs sakėt, interaktyvu, kažkur per garsiakalbius, vieni kviečia pas vienus, kiti pas kitus. Jums tokia idėja, kaip atrodo? Klaipėdo kurortas. Negazdinkit, aš į Palangą vasarą nevažiuoju, man per daug žmonių. Anksčiau žiemą važiuodavo iš vis tušę, Palanga labai keičiasi. Per 10 metų tai pasikeitė. Dabar nuvažiai vasario mėnesį, nebūtinai stintų šventę. Ir mašinos nelabai kur padėsi. Tavsia, nu šaunuoliai, galiu pagirti, tikrai komplimentai. Bet aš Klaipėdai, taip, jeigu taip iš kitos pasipažiūrėti, nelabai noriu tokio šurmulio pastoje. Čia taip pusiau su jumoru. Dėl kurorto, nežinau, kalbėkim drąsiai, kodėl mes bijom kalbėti. Kokia bus Klaipėda už 50 metų, kalbėkim, už 100 metų. Kaip jums atrodo? Nu tai aš kaip pavyzdį sakau, aš matau, ta prasme, galiu fantazuoti, ne? Žinau. Štai, leidžiama. Svajoti leidžiama, ne? Aš matau atvertą krantinę absoliučiai. Net tegul giliavandenis, ne giliavandenis uostas, kažkur ten jūra išeina, nu, technologijos keičiasi, ar ne? O čia viskas atverta, visos marios, ten kaip prie balto tilto, nežinau, smėliukas papiltas, žmonės interaktyviai, tinklinė aikštelės, padelis, sportas, kavinukės, meno erdvės. Visa krantinė, žmogus eina ir mato, marės mato kitaip pusės smiltinę. Ir tiesiog gamta, ir nuo pat, gal ne visus metus, bet kai galų gale žiemą žmogui malonu pasivaikščioti. Aš matau taip, atvėrimą, nu tai, tegul tai bus sėkimybė, gal taip nebus, bet kodėl taip negalėtų būti? Kitaip tariant, yra tas sprendimas, kad sugyventų ir uostas, ir būtų žmonėm atvertos erdvės. Žodžiu, čia truputį... Jūs esat susitarimo šalininkas, ar ne, kad viskas įmanoma, reikia mokėti tartis ir susitarti. Reikia visur yra žodis ir visur atoveiksmas būna ir veiksmas. Aš kartais pasakau, paskui galvoju, kitas žmogus kitaip pasakytų. Tarkim, galvoju, tą pačią Liepoją pradedu kalbėti. Kažkaip jie turi jūros daugiau, nuo to pradėkime. Važiuoju prie Rygos, neprieisi prie jūros, ten iš vienos pusės namelį, iš kitos aš važiavau prieš 10 metų, negalėjau prieiti prie jūros, nesupratau, kažkokiu nuo savų patikau, Lietuvoje tai būtų neįmanoma. Mes turim Kuršių neriją, kur labai saugom visą kitą, gal ten per daug kur, bet negaliu ginčytis vėl, mane užpultų ko gero. Ir čia turim tikrai link Būtingės ne tiek daug. Tai mūsų sunkiau, iš tikrųjų, daug tokius dalykus. Klaipėda per daug uždara, mano manimo. Giruliai, miškai, mūsų, nu, aš vėl kalbu su Liepoja, ten atvira viskas. Stadionas prie pat jūros, viskas atvira, ten nėra gamyklų, nėra užstatyta. Pas mus eina, nu, puikiai žinot, kokia krantinė į vieną pusę. Jos neturėtų būti, jeigu kalbam, jeigu miestas turėtų, yra prie jūros yra uždaryta jūra mūsų, apskritai uždaryta. Grįžtu prie to pačio. Esu emocijos žmogus. Ir yra žmonės racionalūs, kurie viską paaiškina, nuramina, užpila vandenuką ir aš greitai atvėstu. Aš galvoju, nu, vėl kalbu apie tas idėjas, kurios gal nebūtų tokios brangios, bet aš vėl kalbu emocijom, gal jos kaip tik brangios. Tarkim, pagalvoju, Klaipėda galėtų siekti kažkokio Guinnesso rekordo. Nu, pradžiai tegul Lietuvoje. Fantazuoju, vėtrungių miestas. Kreipiamės visus pasaulio miestus. Atsiųskite mums vėtrungę, bet tai būtų gerai, kad nebūtų padaryta tokia ilgamžė, ne tai, kad ten papirinė, kad jinai savaitė. Nu, savotiškas kryžių kalno Šiauliuose garsus, galėtų būti vėtrungė, gal, tai gali būti Jono kalnelis. Gal negražu, visi juoksis, sakys, nesąmonė. Ir ten atsiranda pas mus kokie 10 tūkstančių ten vėtrungių per laiką. Vėlgi, kas nors sakys, jas reikia prižiūrėti, tai kainuoja, jas ten rūdyja. Vėl, tada aš jau neturiu ką atsakyti toliau. Čia reikia man kas nors, kad sėdėtų šalia ir oponuotų, būtų geriau. Bet gal yra atvirkščiai, gal idėjas visai geros, bet bando rizikuoti žmonės. Gal negražu tai būtų, gal tai ne, bet kaip pavyzdys, Lietuvoje Klaipėda garsiko, vėtrungė, mes prie jūros, vėjas pučia, mes keičiam, mes tokie skirtingi. Kaip pavyzdys, kreipiamės, kartuojamus pridovanauti, kiekvieną šalis atsiųstų po vieną tą su lentelė, kažkokia padovana Klaipėdos miestui. Nu ir gyrimės, mes Klaipėdai turim daug, Lietuvoje turim daugiausiai vėtrungių, paskui Baltijos šalyse daugiausiai, paskui galbūt Europoje. Nu tarkim, čia viena iš idėjų.
Taip pat būdavo jūros šventės, aš sakydavau, kodėl po kiekvienos jūros šventės nepalikti vieną akcentą. Tada tikrai surinkdavo nemažai pinigų, būdavo akcentas, kad liktų mieste. Buvo gėdos tulpas, buvo kažkas skulptūrėlės, angelai visokie taip toliau, padaryti juos ilgamžius ir kažkur jie turi likti visam laikui. Senamiesti, ant stogų, ant palangių. Klaipėdai yra neblogų dalykų, aš, bet sakau, noris jų dar daugiau. Eini prie, tarkim, Fridricho pasažo, žiūriu ant senytės tenai, keramikiniai tokie paveiksliukai. Nu, džiaugiuosi, Vilniuje labai daug tokių dalykų. Mums reikėtų, aš pasakysiu sąžiningai, mano nuomonė, mūsų buvęs vykdomo komiteto pirmininkas Alfonsas Žalys labai svajoja, kad mūsų senamiesis atsivertų, būtų arbatinės cukrainės, kavinukės, kad jis būtų toksai labai patrauklus. Nepatogus tiek minukai vaikščioti. Nu, yra, tarkim, visą pagarbą Laima Šliogerė sako, architektė sako, bet tai yra autentika. Nežinau, vėl nežinau, ar tie akmenys autentiški turi būti, ar jie turi būti skirti žmonėms vaikščioti, ar žiūrėti juos. Neturiu atsakymų. Aš norėčiau, kad jie būtų kitokie akmenukai, nes vokiečiai sudėjo Salomėjos Nėries gatvė buvusią, dabar gal kitas pavadinimas yra tas pats dar likęs. Dar nekeitė, ne? Tai yra vokiečiai sudėta per viduriuką lygiai gražiai nutašyti akmenis, o šalia rusai jau sudėjo okupantai. Nuskirtumas didžiulis, galit praeit pasižiūrėti. Reiškia, mokėjo lygiai sudėti. Tai aš abijoju, kažkai kodėl senamiesti negalėjo būti vokiečių laikais lygus akmenis. Noriu ginčytis šiek tiek, bet gal architektai iš manęs juoksis, žinau. Tai norėčiau, kad būtų senamiesti, kad būtų galima vaikščioti jo. Būtų labai gerai, kad galima būtų praeiti, nenukristi, koja neklipti, su dviračiu pravažiuoti galbūt. Ir iš tikrųjų nepavyko, man atrodo, šitas. Nu, yra kurpiai, yra ten pora kavinukų, yra ten kontrolėlių, bet nesigavo senamiestis. Mano, čia mano nuomonė, atsiprašau labai visų. Bet aišku, daug gerų dalykų padaryta. Ne, prie kurpių šachmatai sudėti, dar kažkas yra, viskas tvarko. Bet tiesiog, nu, mano manimo, truputį daugiau tikėjomės padaryti iš senamiesčio. Nes turim labai mažą jį, iš tikrųjų. Aš tik noriu priminti, kad šitas podcastas tam ir sukurtas, kad nuomonėm. Čia tik nuomonė, jokios kompetencijos šiandien. Ir kuo daugiau žmonių pasidalins, man atrodo, gal tai kažkiek priartins ir prie kažkokių tai realių sprendimų. Tai aš tada viziją sakau, kaip aš matau Klaipėdą. Aš tu atsiprašau, kad pertraukiau, atsiprašau. Tiesiog žmogus, mes labai nukentėjom per karą. Viena pusė mūsų sugriauta, kita liko ir mūsų senamiesis gražiai baigėsi senu turgum, taip, nu taip, pagal pastatus. Nu, nekalbėsiu apie pastatus, kurie prie pat kelio, jas visus reiktų nudažyti. Apačioje visur reiktų dėti klinkerį. Padaryti per metus 5 namai planas ir per 10 metų padaryti, sutvarkyti apačią frontoną, sutvarkyti, nes pas mus sutvarko taip pat nukrenta dažai ir visa kita. Klaipėda labai apskurusi. Nu, labai apskurusi. Mes nesolidus miestas, kaip uostas, mes nesolidus pravažiavus nuo Lietuvininkų aikštės iki seno turgos, jūs beveik nerasite gražiai sutvarkyto namo vieno. Vienas kitas renovuotas, visi yra apskūrę, lietvažiai sulaužyti, sulakstyti. Nu, aš galiu parodyti fiziškai, jeigu netikit. Man širdį tai labai skauda. Gal galima dažyti, paprasčiausiai, kol renovos už 10 metų, nudažyti, kaip 3 metais nudažydavo sovietiniais, bent dažais. Tai aš taip tokį matau, atvažiuoju prie seno turgos ir turim tą žiedą vadinamą. Ir aš ten pastatyčiau raudoną, gražią tokią, nu, ne arką, nemoku pasakyti. Gali būti ir perėjimas, taip toliau, kaip rūmų siena. Tai būtų senamiesčio pradžia, išliko. Tokių sienų yra daug. Čia nu, galima Vokietijos miestuose ir Lietuvoje galima pasižiūrėti ir panašiai. Ir ką mes turim tada? Einam į dešinę, mes patenkam į Jono kalnelį. Jis jau sutvarkytas, labai, labai smagu, vis tiek tai yra erdvės, vanduo, visa kita, kuo arčiau vandens, meridianas ten toliau. Einam į kairę, tarkim, turim seną turgų. Senas turgus man irgi, nu, svajoju. Kad atsirastų, nežinau, grindinys, negrindinys, namukai būtų nudažyti, fachverkų gal nupiešta ant tų namų, taip toliau. Kažkokia muzikytė grotų, kažkokas būtų kavinukas, ten prekyba vyksta, nu jomarkas, tikras jomarkas, geras, su gera nuotaika. Ir toliau einam toliau ir patenkam piliavietę, patenkam link uosto, vėl link vandens, grįžtam vėl palei krantinę, tarkim. Tai atsirastų senamiesti ir rėmėčiau senamiesti, tai aš įsivaizduoju taip kaip arkos, vieną didžiulę arką per vidurį, dvi, kad pravažiuotų autobusai ir dar dvi keliai pestiesiems. Labai gražiai turėtų atrodyti. Su šuorais, su visais trakų ale variantas. Aš ten nebijau. Kaip mes rodom, mūsų senamiesis, viskas, atvažiavom. Va čia, mes žmogui rėmėm. Kaip yra kitose pasaulio miestuose, kokios nors gynybinės sienos, liekanos. Rodo sala, pavyzdžiui, tai nes viskas ten, tarkim. Mes tu neturėtum tokios sienos, bet kai mūsų iš laivo išlipa žmogus kartais, kruizinio galbūt ten, jeigu pats bando į tas meniškai, nu dabar viskas gražėja. Bet kad jis ateina, eina, čia biškai perkasta, čia prieina prie teatro, čia ten, toks biškai neiškumas. Nu, bet čia, tarkim, mano tokia svajonė, kad Klaipėda būtų tokia aiškiai atskirta senamiestis. Paskutinį klausimą norėjau klausti, beveik pasakėt, bet gal vis tiek dar visą jūsų pokalbį apibendrinant, man tokia jau, kaip pasakyt, lyg ir matau aš tą jūsų svajonę, lyg tais Klaipėdo svajonę, ar ne, bet vis dėlto gal turit kažkokį trumpą palinkėjimą Klaipėdą. Jeigu, nežinau, Klaipėdą, įsivaizduokime, kaip mergina, ką jūs jai palinkėtumėt?
Aš vėl palikėsiu, miestas yra kas? Namai, yra kūnas, dvasia yra žmonės. Tai būtent išlaisvinti dvasę, ką jau minėjau, kad žmonės galėtų kuo daugiau būti iniciatyvus labai, nebijoti tą iniciatyvą padaryti ir ką palinkėti. Aš palinkėčiau ne patiem eiti prie jūros, o jūrą įsileisti į miestą. Tegul jūra bus metafora, bet tai vyksta. Kuo arčiau vandens, tai, kad statom ten prie Biržos tilto pastatėlį, jau džiaugiuosi. Galbūt bijau gazinti žmonės, taip rotušė galėtų, šalia rotušės galėtų atsirasti, kur buvo amatų rūmai pastatėlis. Šia yra architektų vieno svajonė, ne vieno kelių, gal net daugiau. Ir tada gautųsi mūsų atgimimo aikštė tokia įrėminta labiau. Ir tai būtų, nu, tarkim, visai šaunį idėją. Kuo arčiau vandens pastatai, tai jau patruputį vyksta. Toliau vėl kairiai pusėje nuo mūsų kelto senamestį, ten irgi numatyti pastatai, ten ginčiai vyksta, bet ten jeigu 4-5 pastatėlį atsirastų, nu, miestas turėtų prie vandens. Tai va čia ir būtų metafora jūra, o čia visos, kas tik norit, erdvės atsiveria, renginukai, marinistiniai, nuotaika, čia ir mano tinka ir vėtrungės, ir dryžuoti visokie drabužėliai, jūreiviški akcentai, inkarai, laivai, simboliai ir taip toliau. Kad jūra ateitų į miestą. Jūra. Supratau. Ačiū labai redaktoriaus skirti laiko už tai, kad pasidalinot mintim apie savo patirtis, apie savo emocijas, su savo palinkėjimais. Aš jums palinkėsiu, kad kažkurie jūsų palinkėjimai įsipildytų, o žiūrovams tai irgi dėkojame už skirtą laiką ir norime tik pasakyti, kad tinklalaidžių visus įrašus, kaip pirmąją, taip ir visas kitas, rasit Vakarų Ekspreso YouTube kanale. Jis taip ir vadinasi Vakarų Ekspresas. Taigi dar kartą dėkui už skirtą laiką ir iki pasimatymo.